Oi, jaučiamės puikiai, kažkaip supratome, kad nu, labai, labai daug pasiekėme. Didžiausi jausmai užplūdo ne tada, kada buvo paskutiniai rezultatai, bet turbūt, kada mes pamatėme, kiek mums balų skyrė žiūrovai. Tai parodo, nu, mūsų esmė, tai buvo, tas yra svarbiausias, kad mums iškovoti žiūrovų simpatijas, kurie ir eitų į mūsų koncertus, klausytų mūsų muzikos, o ne vieni tik komisijai. Todėl, kad patys žinote, kad komisija kartais sudaro, na, kitokia liaudis. Bet, pavyzdžiui, mes turime Italų komisiją, kuri skiria 12. Žiūrėkit, ką jie siuntė. Taip, jie suprasi. Siuntė laimėtojus. Taip. Tai kaip? Tai ir laimėtojai yra visai kitokie. Jie yra kitokie, jie ne visiškai iš to eurovizinio burbulo, kaip ir mes ne visiškai. Mūsų visą laiką buvo noras, nu, aš bent ir pradžioje jau sakiau ne vienam interviu, sujungti tuos du burbulus, todėl kad labai dažnai, per dažnai, ne visą laiką, bet per dažnai, yra liktai du muzikiniai burbulai, kur yra eurovizinės dainos ir tikrosios dainos radijinės pasaulyje grojamos. Mes norėjome ateiti su daina, kuri tiktų abiems burbulams, kurie sujungtų šitos burbulus. Aš manau, kad italai su šita roko daina tą patį jie padarė, todėl kad jinai skamba tuo pačiu ir naujoviškai, ir tinkanti radijo stotims, bet tuo pačiu ir tiko ir Eurovizijai. O ko labiau laukiat šiandien vakaro pasirodymo, rytojaus ryto, kai jie atsibusit ir suprasit, kad vienas etapas jau baigtas? Oi, tai toks suktas klausimas. Nežinau, kodėl iš tokių variantų reikia rinktis. Gal pasakytume taip, kad mes džiaugiamės kiekvieną dieną ir akimirką. Todėl, kad laukti kažko, o tai vis gyventi ateityje. Nu, mes džiaugiamės. Mes stengiamės, kaip tik ir kalbėjom. O gal kažkaip išjauskim šitą reikalą. Pasidžiaugt pačiu procesu, pačia kelionė. Taip, todėl kad kitų etapų mūsų laukia. Tikrai iš karto labai daug yra darbų ir jau kitą savaitę, šiandien kas jau sekmadienis. Tai jau nuo kitos savaitės prasideda kiti mūsų darbai tolimesni. Tai mes laukiam visų. Šitas etapas tiesiog užsibaigė. Laimingai, mes to džiaugiamės, judame toliau. Ar nespjaunat į Euroviziją ateityje po šitos patirties, kurią dabar turėjot, ar ne? Ar galvojat, kad dar norėtumėt dalyvauti kartą? Na, niekados mes dabar kažkaip nebrėžėm tokios stiprios linijos, ar ne? Ne, tikrai nepasakytume, kad ne, griežtai ne, bet nesakom ir, kad tikrai dar čia grįšim. Tiesiog, mes net ir šiemet galvojom, grįšim, pažiūrėsim, pajausim patys. Bus daina, gausis sukurt. Taip. Tai tiesiog žiūrėsim, galbūt. Žinot, mūsų tik, aš kažkada ir sakiau, man atrodo, ir 2018 metais, kodėl mes pirmą kartą atėjom. Nes mes tai pamatėme kaip didelę platformą, kur gali mus pamatyti žmonės. Šitą platformą mes norėjome labai labai išnaudoti. Šiais metais mes ją puikiai išnaudojame. Man atrodo, pagal balų skaičių, dar bus patvirtinta, bet man atrodo, tai yra numeris vienas iš žiūrovų balų skaičiaus Lietuvos istorijoje. Mes daugiausia surinkome, ko ir mes ėjome. Mes norėjom pasirodyti publikai, pasiekti publiką. Tad šita platforma mum kol kas bent jau šiais metais atrodo išnaudota. Dėl to mes dabar jau galėsime po šitos platformos, mum atsiveria kiti keliai ir galėsime naudoti kitas platformas, jeigu taip techniškai kalbant. Gal kada nors ir grįšim vėl į šitą. Pažiūrėsim. Bet kol kas aš jau jaučiu ir net žinau, kad mums atsidaro dar vieni keliai. Kitais metais, tarkim, jūs galbūt nedalyvausit atrankose, ar ne, ir vyks kažkas kitas, tikėkime. Kokių klaidų patartumėt nedaryti tiem, kurie vyksta pirmą kartą, tarkim, į Euroviziją? Ką jūs jaučiatės patys galbūt galėję padaryti kitaip arba geriau? Ką? Žinokit, mes tikrai labai daug ką pasidarėme namų darbus ir jaučiamės visiškai profesionalai tame. Kad kažkokių tokių, kad klaidų mes nepadarėme. Mes puikiai viską bendravome iš bendravimo pusės, iš pateikimo dainos,
iš jo stilistikos. Tad aš nematau kažkokių klaidų, aš galbūt tiesiog tik tai palinkėčiau irgi turėti tiek daug noro bendrauti su žurnalistais, sveiki. Jo, todėl kad tai tikrai yra ne vien lietuviai, žinokit, va lietuvių žurnalistai tai čia yra gėlytės, va malonus visus reikia išbučiuoti, yra dar daug iš visų kitų šalių ateina ir pastoviai tu turi su jais bendrauti, kažką daryti, mokinti ten kažkokius žingsnelius ar dar kažką, jie visko prisigalvoja. Bet reikia, turbūt mes palinkėtume kantrybės, užsispyrimo, ne? Ir tada sakyčiau, rimtai pažiūrėti į tai, ką tu darai. Jo, nes nepalikit kažkaip nepilną koją padaryti. Mm-hmm. Žinot, dabar Lietuva, mes gavom, galiu pasakyti, mes gavom labai daug komplimentų tiesiai mums į akis iš labai svarbių žmonių. Ir jie džiaugiasi ir sakė, kad Lietuva yra, na, on top, reiškia, jinai dabar atrodo labai profesionaliai. Tad, na, mūsų įdarbio, kaip sakė, tęskit mūsų įdarbio. Dalis atlikėjų dabar keliauja švęsti. O kokie jūsų planai šiam vakarui jau beveik ir rytui? O kur jie keliauja? Kur jie keliauja? Ar jūs ten miegojate? Pala, gal ne į tą viešbutį atvažia. Bus ne ten nuvežė. Mes eisim tikrai dabar pamiegoti. Todėl, kad turime jau nuo rytojaus ryto tokio, jo, vėlyvesnio ryto, bet jau vėl toliau interviu. Suplanuotus. Nu, tai nežinau, kaip tik filmuoja. Aš žinau, bet aš o, Dieve! Tai va, tai ir mes rytoj tęsime savo darbus. Taip. Mums niekas, suprantat, nesikeičia. Nesvarbu, ar tai būtų pirma, ar antra, ar dešimta vieta, ar net kokia ir paskutinė vieta. Mūsų niekas nesikeičia, mes toliau dirbame. Dabar tiesiog, jeigu būtume pirma, tai būtų dar daugiau darbų. Jeigu būtų paskutinė, irgi būtų daugiau darbų. Todėl, kad žinotume, kad dar daug labai nepadarėm. Dabar yra tas toksai labai geras dešimtukas, aštunta vieta, labai jie džiaugiamės. Ir na, su pakelta galva nešame Lietuvos vėliavą toliau. Ar girdėjot jau apie italų skandalą, kai tiesiog nemeterį galimai uostę narkotikus? Aš tik tai girdėjau kažką, kad čia ale jie čia pavaizdavo, ale kažką, na, aš nežinau, žinokit, čia toliau raktinis žodis galimai. Jo, raktinis žodis galimai ir čia toliau vyksta labai puikus marketinginis ėjimas. Todėl, kad ten prisivaizduot visko ir taip toliau. Žinot, kiekvienas toliukai iš toli stebė daug apsaugos, todėl, kad žiūri, kad ir kameros praeitų. Ir jeigu net tu atsistoja prie staliuko, tu iš karto sako sėsis, nes tu užstosi kažkurias kameras ar ten per daug nevaikšinėt. Tai žinot, man toksai yra toks dalykas, kad kaip jie ten gražiausiai viską atsinešė ir taip va išsidėliojo. Prieš jo, tai, nu tiesiog, čia tai reiškia tas raktinis žodis galimai. Bet jau buvo šitas prašymas, kad mes aptartas tarp dalyvių. Nu, dabar mes aptarnėjom, dabar. Bet prieš tai nekilo tokio. Nu, ne, mes ilgai nekalbėjom, man tiesiog buvo toksai, aš taip greitai permašiu ir dabar jums garsiai pasakiau savo mintį. Iš tikrųjų, kažkas parodė video po visko. Aš nemačiau video. Jo, parodė video, bet tai yra galimai. Taip. Nu ir ką? Nu, galėtų jų nieks neteisė. Tad gali diskvalifikuoti. Nu ir ką? Diskvalifikuos, tai o kas tada antras? Palaukit, kas tik antras? Prancūzijos. Nu tai puiku. Linkėjimai nuo jos. mes gavom, mes su ja labai puikiai susipažinom. Bendravom, dainavo jinai mūsų dainą, niekur neįrašėm, niekur neužfiksavom. Bet jinai tiesiog pati atnešė dovanų mums. Bet šiaip bendrai, esate patenkintis rezultatais dėl kitų galbūt šalių, ar buvo tokių momentų, kai nustebino balsavimas? Iš tikrųjų ir šveicarai, ir prancūzija yra nuostabios asmenybės ir mes tikrai su jais susidraugavom. Bet čia ne apie tai, dabar klausimas. O koks klausimas? Čia jau visai. O koks klausimas? Gerai. Ai, klausimas, ar ai, atsiprašau. Tokios bendros emocijas įvertinant nuo tą galutinį rezultatą bendroje lentelėje. Tai kažkokių tokių, kad labai nustebimų nebuvo. Gal tiesiog aš tai labiau nustebau, kad Jungtinės Karalystės gavo nulį. Nes aš manyčiau, kad ir aš manyčiau, kad Vokietija irgi nepelnytai gavo nulį, todėl kad tikrai buvo
puikus pasirodymas, jis kitoks, bet jisai išsiskyrė ir savo pozityvumu ir manau, vat šitų dviejų šalių man kažkaip gaila. Galim padėkoti tada už tą tokį vėlyvą ankstyvą atsakymą. Jo, reikia eiti visiems mums. Ačiū jums ir ačiū visiems klausytojams ir žiūrovom ir jie, kurie buvo toks didelis įvertinimas. Taip, ir žinokit, niekas tuo nesibaigė, aš dar kartą sakau. Lietuvos vėliava bus nešama ir toliau, jūs pamatysit. Ir aš tikiuosi, kad nesibaigė ir jūsų susivienijimas. Ir labai gražus tas dalykas, kad mes galime visi vis dėlto lietuviai gyventi gražiai susivienyje. Tai ačiū. Tas labai smagu. Ačiū. Ačiū jums.